Jūs burba, Rokas Filipavičius išnuomotas iš Vilniaus Riterių. Bet kažkiek manyčiau, kad ir Marijampolėje kils. Tie lūkesčiai, o čia Marijampolė Sūduvos šansas. Kamuolys jau baudos aikštelėje, smūgis ir įvartis krenta Sūduva priekyje. Ir štai toks šaltas dušas aikštės šeimininkams. Pasižymė Artiomas Fedorovas, pademonstravo savo greičio savybės ukrainietis. Ir sveikina savo bendražygius Dovydą, kad nepelnytų. Na, tikrai nuostabus reidas, greitis. Na, čia turbūt ir pasimatė Jurijaus Kendišo amžius šitame sprinte, kur jaunas žaidėjas gan lengvai jį aplenkė, išėjo į tą smogiamąją poziciją ir puikiai už... Šimas į niekur galiausiai gavosi, bet viskas baigėsi sėkmingai Žalgiriui. Ir matome, kad Žalgiris pradėjo žaisti tą savo įprastą žaidimą apie kombinacinį futbolą. Žolio Bopesu perdavimas, panašu, kad perdavimas baigėsi tuo, kad kamuolys atsidūrė vartuose ir Steivas Losonas keliauja paduoti ranką Viliui Stebriui. Na, vartininkui, aišku, labai nemalonus epizodas, šiurkšti klaida, toks nemalonus atsitiktinumas ir rezultatas tampa lygus, aišku, Žalgirio prancūzui bus įvartis įrašytas, dar kartelį žiūrime, na, erdvės turėjo daug. Kairiajame krašte. Žuelis Bopesiu čia vienu lietimu ir kamuolys atšoka nuo dirbtinės sportimo svejos, atsitrenkia į petį Viliui Stebriui ir krenta į vartų tinklą. Sunku kažką ir be pridurti, ar ne? Na, tikrai. Perdavimas į baudos aikštelę, čia pavojingas smūgis ir norėtų įvarčio Žalgirio futbolininkai, varą čia turime, tad aš manau, kad viskas bus patikrinta, viskas bus peržiūrėta ir jeigu įvartis ten tikrai buvo, jis bus įskaitytas. Kies luktelėti, Giedriaus Matulevičiaus smūgis, kamuolys iš jo kampo atrodo, kad galėjo leistis už linijos. Man irgi pasirodė, kad įvartis. Na taip, statyti ir savo kameras, iš jų dažnai irgi galima būtų pamatyti gerai. Štai čia, na, iš jo kampo atrodo taip, bet ar kamuolys kirto liniją? Taip, įvartis yra skaitomas. Vilniaus Žalgiris priekyje, rezultatų 1-1, Giedrius Matulevičius nesidžiaugia įvarčių prieš savo buvusią komandą, iškelęs rankas į viršų, bet Vilniaus Žalgiris. Steivas Losonas, na, vienas iš... Geriausiai įspūdį veikiausiai paliekančių Sūduvos futbolininkų sezono pradžioje. Čia vėl baudos aikštelėje veiksmas ir įvartis krenta. Sūduva lygina rezultatą. Štai taip viskas keičiasi. Rokas Filipavičius triumfuoja 2-2 sportimoje dabar. Puikus saugo darbas, puikus skersuotas kamuolys. Man atrodo, Fiodorovas atliko šitą veiksmą. Emsis buvo ieškomas, puikiai kirto į zoną prieš vartus. Rokas Filipavičius 12-ąją pirmojo kėlinio minutę mušė į vartį Artiomas Fedorovas. Perdavimo į baudos aikštelę kol kas nėra, dabar bandoma tą daryti. Aivaras Emsis muša į vartį, tai yra 3-2 Marijampolė Sūduva priekyje. Idealus perdavimas prie tolimojo virpsto ir labai gerai užbaigė šią ataką Latvis. Puikus jo smūgis galva, jokių šansų Žalgirio vartininkui. Ir apverčia šias rungtynes aukštyn kojomis Sūduvos futbolininkai. Dar kartelį žiūrime, štai čia. Atrodė, jau buvo galima siūsti kamuolį į baudos aikštelę, bet antruoju bandymu tas padaroma. Žioris Mutašį išlaiko atstumą pagarbų nuo savo varžovo. Fantastiškas perdavimas. Ir idealus, tikrai idealus perdavimas. Pusė įvarčio galima drąsiai užrašyti. Iš kiek daugiau logikos tame būtų, negu tą padaryti pirmojo kelinio viduryje. Įmušus vieną įvartį, čia viskas labai pavojinga. Dar kartą smūgis į vartus ir 3-3. Giedriaus Matulevičiaus dublis šiose rungtynėse vėl. Džiaugsmo nėra, vėl į buvusios komandos vartus ir... Tai tokios rungtynės čia, įvarčių fiesta, įvarčių fontanai sportimoje veržiasi. Ir vėl standartinė situacija, vėl Bopesu perdavimas. Štai čia sumaištis, bando žaisti į kamuolį Stebrys, su Giedrius Matulevičius labai sudėtingas smūgis. Pirmu lietimu, štai tai priemė kamuolį, jį pasitaisė ir ganėtinai nepatogiai siuntė į vartus, bet pakišo po skersiniu. Kamuolį Giedrius Matulevičius ir rezultatas lygus.
meistriškas pirmas lėtymas ir puikus išpildymas.